Nusikaltėliai žvaigždės, kurie viešai demonstravo prabangų gyvenimą ir juokdavosi juos sutramdyti bandantiems pareigūnams siekis. Pogrindinis Kaunas ir Henriko daktaro klestėjimo metai. Pašalinti konkurentai ir nutildyti artimiausi bendražygiai. Teisėsaugos smūgiai sekė vienas po kito, tačiau jie nesunaikindavo grupuotės. Reikėjo gauti naujus tyrimo įrankius, įgyti patirties. Kova užtruko, tačiau galiausiai buvo parodyta, pasirinkus tokį gyvenimo būdą, laukia vienintelis kelio galas. 30 metus trukusi Lietuvos teisėsaugos kova su Kauno daktarais. Dokumentinių filmų ciklas. Nematoma Lietuvos istorija. Grupuotės, kaip ir ligos, prasideda nuo nedidelių simptomų ir ypatingai susidėliojusių sąlygų. Tyrėjai yra pastebėję, kad iš pradžių grupuočių narių sieja artimas ryšys. Tai gali būti sportas ar kiti pomėgiai. Gali būti giminystės ryšiai. Grupuotės narius į vieną darinį suburia ir vietovė. Daktarų atveju tai tapo Vilijampolės kiemai ir gatvės. Stoviu aš čia stoviu tu, stoviu mes visi kartu, kai mūsų daug mes tvirti kaip plienas, vienas už visus ir visi už vieną. Kiemas, čia yra mano kiemas. Lietuvos didžiosios kunigaikštystės laikais Vilijampolė buvo atstumtųjų gyvenvietė, skirta žmonėms, kurių neįleisdavo į Kauną. Tarpukariu tai buvo skurdus kaimą primenantis rajonas šalia modernistinio Kauno. Sovietmečiu čia iškilo fabrikai, apsigyveno darbininkai. O artėjant nepriklausomybei, į skirtingas gaujas pradėjo burtis kartu užaugę kiemo draugai. Prabėgus daugiau kaip 30 metų nuo tų laikų, prisiminti Kaune vykdyto tyrimo susitiko buvę kolegos. Jie pirmieji Lietuvos pareigūnai, kurie suvokė stiprėjančių, organizuotis pradedančių gaujų pavojų. Ir turėjo atrasti būdus, kaip su jomis kovoti, nes tuometinės valstybės institucijos jokių įrankių kovai nebuvo suteikusios. Tuo laiku Maskva nepripažino, kad egzistuoja organizuotas nusikalstamumas. Ir tai buvo įdomiai padaryta, pavadinta, kad organizuotų nusikalstamumo nėra, bet yra grupinio nusikalstamumo itin pavojingi pasireiškimai. Taip buvo vadinama tais laikais iki 89 metų. Nemažų pokyčių į Lietuvos žmonių, taip pat ir nusikaltėlių gyvenimą atnešė 90-metis. 85-aisiais Sovietų Sąjungos vadovu tapęs Michailas Gorbačiovas atlaisvino totalitarinės valstybės gniaužtus. Atsirado galimybė pradėti privatų verslą, o su privačiu verslu atsirado turtingi žmonės. Atsirado naujos nusikaltimų formos, tačiau gaujos veikė ir iki to laiko. Prisimenu tas grupuotės dar nuo 80-tų metų, nes Kaunas šiaip yra unikalus miestas. Apskritai, kadangi tie namudininkai, tie kurie, jau prisimenat, Šidzė, tai jis pradėjo savo visą karjerą nuo batų siuvimo. Aš atsimenu bylą Marijampolėje nešojo vairuotoją, vežantį siūlus. Ir siūlai buvo vėlgi pavogti ir pristatyti į Kauną tiems, kurie mezgė mekstinius. Vilniaus turgus Kalvarijų buvo pilnas namudinių mekstinukų, batų, ko tik nori. Tai tas verslas Kaune jau visai kažkaip tai buvo išvystytas. Tik tiek, kad tos grupuotės atsiradusios, jos ant tiek suižiūlėjo, sustiprėjo, kad jau vietiniai kolegos negalėjo su jais susitvarkyti. Tie verslai, kurie prasidėjo Kaune, tai buvo natūralu, nes lengvoji pramonė,
tenais, tai buvo ir kailiai, ir siūlai, ir natūralu, kad iš tų gamyklų eidavo neteisėtais būdais jį, kaip dar sakytų, į šešėlį, ir iš to šešėlio buvo, gimdavo visokie mėgstiniai, visokie kitokie produkcija. Taip, tai dar kas paminėtina, tai kad tais laikais švelniakailių žvėrelių auginimas buvo draudžiamas. Dėl to po vagystės ar plėšimo, kada buvo pavagiami tie švelniakailiai, maža tikimybė, kad nukentėjusiai kreipsis, ir iš tikrųjų jų buvo nedaug, kurie kreipėsi. Sovietmečiu teismą pasiekusios daktarų bylos nusikaltimų chronologija parodo, kaip keitėsi nusikaltimų pobūdis. Garažų ir butų vagystes keičia įžūlūs plėšimai, per kuriuos nuodijami šunys, žalojami žmonės. Dabar jau žinome, kad pradėję eiti šiuo keliu, vilijampoliečiai prie šunų nuodijimo nesustojo. Tačiau jau tada buvo aišku, kad reikia imtis radikalių priemonių. Vietiniai pareigūnai nebegalėjo susitvarkyti. 80 metais, kada buvo nužudytas Varėnos kriminalinės paieškos skyriaus viršininkas Jurgis Grudzinskas, tai viena iš versijų buvo, kad tai buvo Kauno grupuotė, ir mes tada važiavom į Kauną, į Vilijampolę, ir žiūrėjom, kas tie tokie žmonės, ten vienas kitas buvo sulaikytas. Neprisimenu dabar seniai laikai, kaip ten su įrodymais, bet tas nužudymas taip ir liko neišaiškintas. Daktarų grupuotė buvo žinoma, kaip Kestas sakė, jau žinai anksčiau, apie ją buvo kalbos ir buvo kalbama, aišku, ir pas mus buvo žinoma. Iškart norėčiau pasakyti, tai nelabai tiesa ta, ką kai kur dabar viešoje erdvėje pasigirsta, kad tai buvo Maskvos spaudimas, kad susitvarkykite su ja, tai netiesa, jokio spaudimo Maskvos nebuvo. Mes patys puikiai matėm, kas darosi, ir bėda tik tai buvo tame. Rimtas daktarų grupuotės nusikaltimų tyrimas prasidėjo 9-ojo dešimtmečio viduryje. Kriminalinės paieškos valdybos 3-ojo skyriaus pareigūnai iš pradžių kabinetuose palinko prie neištirtų bylų aplankų ir operatyvinės informacijos. Bandoma atrinkti, kuriuos iš nusikaltimų galėjo padaryti Vilijampolės nusikaltėliai. Iš vienos pusės tai matėm, kad buvo užregistruotas kai kurios, bet be rezultatų. Kitų iš visų medžiagų net nebuvo jokių. Tai yra žmonės nesiskundė, nes žinojo, su kuo turėjo reikalą, ir kada paskui nustatėm, tai buvo taip įdomu, kad kai kurie net fiksavo tie nukentėjusi, matydavo automobilius, matydavo jų numerius, netgi matydavo juos pačius, tuos grupuotės narius, kaip jie ten neša kažką, tai, bet bijojo kreiptis į vidaus reikalų skyrius, bijojo pranešinėti, nežinojo, kad susidūrė su labai rimta grupuotė. Verčiant bylas puslapis po puslapio, tikrinama, kokie įrodymai jau surinkti, ko trūksta, norint atiduoti bylą į teismą. Nusistačius pagrindinės kryptis, pereita prie aktyvaus žvalgybinio darbo. Jos buvo sudėtinga labai išgryninti. Tuo laiku Kaune visi rėkavo, kad jie visi daktarai. Ten bet koksai jaunas vyrukas, bet kuris išėjęs restoranui, ten paišdykaut, pašokinėti, ir visi aiškinasi, kad tai čia mes daktarai, mes galingi. Ir netgi ir kriminalinės paieškos valdybai, vidaus reikalų ministerijai, nebuvo aišku, kas jie iš tikro tie yra, apčiopti tuos daktarus, tą pagrindinį grupuotį, jų pagrindinį brandolį. Darėm tokius žvalgybinius užvažiavimus į Užliedžius ir sukeldavom tokį sąmyšį. Reiškia, atvažiuoja svetima mašina ir jie ten tuoj pat prasiskambino, turėjo racijas ir išvažiuoja 3, 4 ar 5 ekipažai, zuja po tą kaimą.
žiūri, kur ten kas, aš ten pasislėpę, žiūrėdami, fiksavom tas mašinas, kiek kur žmonių. Daktarų grupuotę pareigūnai įsigrynino apie 1985 metus. Susidėliojo 9 asmenys, tai pagrindiniai praktiškai tos grupuotės, pagrindinis brandulys, kad jau duomenys kalbėjo apie juos, bet mes neturėjom nei vieno parodymo, kaip šiais laikais buvo, iš kažko, nei iš jų aplinkos, nei iš jų tarpo, oficialių parodymų, nei vieno parodymo, niekino nebuvo. Niekino, nei vieno parodymo. Nei vienas tas, kuris dalyvavo tam nusikaltime, nei vienas dar nekalbėjo ir nei su vienu dar net nebuvo kalbėjo. Visi grupuotės nariai panašaus amžiaus. Tuo metu artėjo 30-mečio link. Išsiskyrė tik 1944 metais gimęs Rimvydas Žilinskas. Iš pradžių su gauja nusikaltimus darė ir vyresnysis Henriko daktaro brolis Mečislovas, tačiau jis žuvo avarijoje. Pasikvietėm daktarą, paprašėm, perdavėm pareigūnams, kad tavo atvažiuoja pasišnekėti profilaktiniam pokalbį. Jis iš pradžių nevažiavo, kur ta didelis ponas, kaip jis kvaičia važiuoti, be pagrindo likti kviesti, paskui kažkaip tai atvažiavo, ir pamenam, kad mes jo šnekam, tai pirma pažintis tokia buvo. Jis sako, kad jau tos grupės, apie kurias minėjom, jau buvo neutralizuotas, izoliuotas ten, to vagių kryškelė, kampinė ir visi kiti. Nariam sakau, matai, Henrikai, vat kaip viskas klostosi, kad po biškutį grupės eina, ateis laikas ir tau, jeigu tu nebaigsi savo nusikalstamų veiksmų. Štai pasakė, sako, aš nesakau, tokių aš mačiau viršininkų, nesvarbu, kai iš ministerijos buvo. Paminėjo mano kolega antros skyriaus viršininkai Aleksejevas, sako, bet toks papakomis Aleksejevas, bet nieko nesigavo, taip tvirtai, jam sako, niekas su mumis nieko nepadarys, nieko nesigavo. Tai, kažkaip pasakiau, sako, žinai, sakau, pusmečio laikas ir susitiksim ir mes kalbėsim. Surinkti duomenys rodė, kad gauja verčiasi vagystėmis ir plėšimais. Siautė Aleksoto turguje. Vagė švelniakailių žvėrelių kailius, magnetofonus, net saulėgražas. Gaujos nariai taip pat organizuoja vagystes iš butų ir garažų. Vykdo plėšimus kailinių žvėrelių fermose. Šiais laikais sudėtinga įsivaizduoti, tačiau pareigūnai dirbo neturėdami bent pusę šio laikinių įrankių. Nebuvo operatyvinės veiklos įstatymo, įslaptintų liudytojų, trūko techninių priemonių. Bet reikia pasakyti, kad jie turėjo. Ir daug daugiau negu tikimės. Jie turėjo pranašumą ir techniniam lygį, žvalgybiniam techniniam, ir priemonėm, pradedant automobiliais ir panašiai. Ir ko gero gal jie netgi tarp policijos darbuotojų, savų policijos darbuotojų daugiau turėjo negu mes informatorių pas juos. Taip kad jų pranašumas buvo ir jam būdinga savisaugos sistema. Jie irgi vykdo žvalgybinį ir kontražvalgybinį veiklą. Ir tuo metu jau iš jų pusės buvo, pavyzdžiui, mūsų slaptų sekimas. Atvykstam į Kauną, Baltijos viešbutį, taip, apsigyvenam. Jie turėjo savo administracijoje viešbučių, savo žmogų, kuris informuoto atvyko iš Vilniaus darbuotojai. Ir pradėdavo sekti mus. O tai jam informacijos nemažai sutekdavo. Kur mes nuvykdom, ką mes aplankydom, jie galėjo orientuotis, kur mes to tyrimo metu, kokioj padėtyje esame. Pareigūnai neapsiribojo tik Kaunu. Užklausos buvo siunčiamos į visus Lietuvos rajonus, ieškoti nusikaltimų, kuriuose galėjo dalyvauti kauniečių gauja. Gavus atsakymus, buvo bandoma atrinkti, kur tikras reikalas, o kur tik gandai. Taip išlindo kailinių žvėrelių fermos apiplėšimas Alytaus rajone. Vat
toks atvejis, kada jau suprato visi, kad tai yra tokia iš tikrųjų rimta, gerai organizuota grupuotė, tai buvo romų tautybės žmonių plėšimas, kada romai, reiškia, rinkdavo tuos namudinius, namie pagamintus mėgstinukus, tuose fabrikėliuose pogrindiniuose ir veždavo kažkur tai į Rusiją parduoti ir buvo pasamdytas iš Kaliningrado, reiškia, sunkvežimis ir jį sustabdė kažkur išvažiuojant iš Lietuvos, su uniforma, su žezlais, su ginklais, pristatė atgal į Kauną. Nu, paskui jau susiprato romai, kad tai yra plėšimas, toksai brutalus, nahališkas. Ėjo šturmuoti tą visą daktariną, bet ten, reiškia, lūras išlindęs pro langą antram aukštą, iš automato pašaudė į orą, reiškia, įsilakstė. Tai, bet liudytojų nebuvo, nieks pareiškimų nerašė. Susitikimą su Henriku daktaru pareigūnai pažadėjo, po pusmečio vėl susitiksime. Paskirtas pasimatymo laikas nenumaldomai artėjo. Įkalčiai kaupėsi, gaujos nusikaltimų paveikslas ryškėjo. Nedidelė pareigūnų grupė daktarų bylą tyrė greta kasdienių savo darbų, tačiau daugiau žmonių į šį darbą neįtraukė. Tai buvo ir ministerijos vadovybės ir patys supratome, kad negalime visko atskleisti kauniečiams. Negalime viską atskleisti kauniečiams ir įvairių minčių, aišku, buvo, blogi operatyvininkai būtume, jeigu negalvotume apie visas grėsmes, apie visus pavojus. Ir, kaip sakoma, ta įtarimai gal mūsų profesinė lyga yra, profesinė deformacija, turbūt. Bet nevadinčiau štai gal įtarimais ant savo kolegų, galbūt tai buvo, sakykime, apsidraudimas, galbūt, sakysim, slapukavome prieš kolegas, tai ir jų tam tikras, galbūt, buvo nepasitenkinimas, bet ką daryti, taip gyvenimas privertė. Mes bazavomės vėlgi dėl tų anksčiau minėtų priežasčių ne Kauno miesto valdybai, o Kauno rajone. Pradžioj. Nu ir ten be abejo saugomas to buvo byla ir panašiai, tai reikėjo irgi atsargumo priemonių tam tikro ir teko saugoti ir naktimis nakvoti kabinete, kad nebūtų kokių, tai nieks nebuvo informacijos, kad kesintis, bet dėl ramaus miego. Prisiminimais besidalijantys teisėsaugininkai sako, kad absoliuti dauguma kolegų buvo sąžiningi žmonės. Tačiau, kaip sako patarlė, vienas korumpuotas pareigūnas, kaip deguto šaukštas, sutepa visą sistemą. Mums teko atleisti iš darbo vieną pakankamai aukštą Kauno vidaus reikalų valdybos kriminalinės paieškos skyriaus pareigūną, poskirio viršininką. Tai buvo gražiai, sakytum, kadangi jau jautėm, kad kažkur tai iš šio, tai informacijos nutekėjimas yra, tai pamenu, mes vasidį aptarėm tokią mažytę gražią operatyvinę kombinaciją, numetant jam šiokį tokią informaciją, ir nustatant po tos informacijos klaidingos kontaktą ir rezultate mes neįrodėm ir neįrodinėjom, tais laikais turbūt nebuvo labai madinga, neįrodinėjom jam tos nei kokios tai pareiginių nusikaltimų, nei kitų nusikaltimų, tiesiog jis buvo atleistas nuo pareigų, paskui atsimenu ir Henrikas daktaras sakė, ką jis viršininkai, atleido to, ką jis sako, jis geras vyras, ką čia mes padarėm, pabendraudom, ten kavos atsisėsdom, išgerdom, kas čia tokio. Tai vienas žmogui vis dėlto teko to rezultatį šiek tiek apsišvarinti. Pradėjus dirbti iš Vilniaus atvykusiems pareigūnams, vienas kitas žmogus pradėjo kalbėti. Galbūt labiau pasitikėjo, gal manė, kad rimtai nusitaikyta. Sakė, kad mačiau, atvažiavo, apvogė. Net numeris, kurie užsirašė, buvo jų automobilių numeris. Bet jis tuo laiku nesikreipė į vidaus reikalų skyrių ir pranešimų apie nusikaltimą. Tai štai
tie nusikaltimai, visi tie latentiniai, užslėpti tie nusikaltimai, jūs neprašysite, irgi buvo atskleisti, irgi buvo surinkti. Artėjo surinktos informacijos realizavimo diena. Dėliojamas išskirtinės operacijos planas. Tikslas – sulaikyti 5 grupuotės narius iš 9 žinomų. Prieš kitų nusikaltėlių sulaikymą dar reikėjo surinkti daugiau informacijos. Pareigūnai į 5 gaujos narių duris turi pasibelsti vienu metu, kad žinia apie puolimą nepasklistų, o įtariamiesiems neatsirastų galimybė pasislėpti. Iš karto reikėjo daryti kratas įtariamųjų bei jiems artimų žmonių namuose bei kitose vietose. Buvo suplanuota 20 kratų. Pareigūnai bijojo, kad toks skaičius nesukeltų šoko miesto valdžios atstovams. Kaip mes atrodysim? Tai nebuvo priimta dar tais laikais, kad tiek daryti kratų, sakys, ką jūs atvažiavote siaupti Kauną, to labiau, kad galėjote iššaukti tam tikrus ir nuo kokius tai tarp valdžių, tų partinių, kitų kokius tai nepasitenkinimus, kas čia ir dabar atvažiavo vidaus reikalų ministerijos pareigūnai ir atlieka tiek kratų, tai ką Kaunas čia toksai blogas miestas yra, toks nusikaltėlių miestas. Operacija įsiskyrė mastu. Į kiekvieną objektą reikėjo važiuoti mažiausiai 5 pareigūnams. 2 sulaiko įtariamai ir veža jį į komisariatą. Mažiausiai 3 lieka daryti kratą. Iki šiol mažoje grupėje dirbę pareigūnai žinojo, kad be kolegų iš Kauno pagalbos niekaip neįsivers. Reikėjo atrasti būdą, kaip didelį būrį milicininkų sukviesti į darbą anksti ryte, tačiau neatskleisti vykdomos operacijos. Net blogų tikslų neturintys žmonės gali netyčia prasitarti apie planuojamą operaciją ir viską sužlugdyti. Todėl jie buvo sukviesti anksti ryte pavojaus signalų. Jie nežinojo, ko jie atvyko, susirinko saliai ir tik tada buvo pranešta, kad dalyvaus kratuose. Reikėjo taip organizuoti, kad kratos prasidėtų lygiai 7, man atrodo, ryto. Ir, reiškia, kiekvienas... Kada pagal procesą buvo numatyta? Kiekvienas ekipažas atvyksta į tą vietą skirtingų laikų. Reiškia, turi sulaukti ir pradėti pagal laikrodį lygiai 7. Kad negal, užkils kelią, galima, perspėjimimo arba jų tarpusavio ryšiai. Buvo parengtos atmintinės kiekvienai grupuotei. Atmintinėse, kokius daiktus ieškoti, pareigūnų grupiai, kad jie pakeliui tik susipažino su atmintinėm ir ko jie ten dalyvauja. Vokai buvo atplėšti su adresais? Taip. Išdalinta. Grupių vadovai buvo mūsų iš centrinio aparato, a jau patys darbuotojai buvo Kauno miesto. Pasirengimas operacijai prasidėjo išvakarėse. Operatyvinė grupė sutikrino visus grupuotės narius, kaip sako, palydėjo juos miegoti. Tačiau patys, prisimena, negalėjo sudėti bluosto. 3 valandą nakties, koks ten miegas, aišku, prieš tą sulaikymą, visą prieš tą saskratas. Tai buvo 3 valandą nakties skambutis į viešbutį. Skambina, žinoma, Tilsi Romas Rutkauskas, Kauno rajono. Paukščiukas, sako, narve, nes mesgi buvom įstatę visur pasalas, visur sekimą, kad ryte žinot, kad įsitikinti, kad jie visi bus vietoje. Tai aišku, tu turėjo nakties, nei ten toliau, nei miegas, nei kas buvo. Prabėgus beveik 40 metams, operacijoje dalyvavę pareigūnai grįžo į vietą, kur prasidėjo sulaikymo operacija. Dabar čia įsikūręs Kauno apskrities vyriausiasis policijos komisariatas. Tačiau kai kurių patalpų interjeras vis dar mena paskutinius sovietmečio metus. Šituose patalpose buvo vadavietė, kur mes susirinkdom ir aptardom, kokius veiksmus ir kaip įimsim. Valandą ryto visiems Kauno milicininkams perduodamas pavojaus signalas. Nė vienas nežino, kodėl yra kviečiamas į darbą. Buvo numatyta tvarka, kad jeigu kyla kažkoks tai pavojus, tai ir dujokaukė, lagiminėlė su 3 parom maisto gėrimu. Vienu žodžiu, surinka
Nu, skirtingi pavojai, nuo karo iki kitų tokių situacijų, kur reikalauja būtent mobilizuotis ir atlikti jau numatytas užduotis. Tokios praktikos kaip ir nebuvo, kad tokios priemonės vyktų tokiu mastu. Buvo praktiškai surinktas visas Kauno gaisrų garnizonas. Ne tik operatyvininkai, tyrėjai, buvo ir apylinkės inspektoriai. Ir jie net nežinojo, ko yra renkami, buvo išdalintos užduotis, padalinti į grupes, kiekvienai grupei duotas vokas su konkrečia parašyta užduotim. Pareigūnų grupės pasklido po miestą. Juozo Rimkevičiaus grupė gavo du vokus ir du adresus. Atsinu, vienam būte buvo šeima, ten vaikai, seneliai, ten šurmulys. Tas nėra nemaloniausias darbas operatyvininko, apskritai kriminalinėje tarnyboje yra kartu darimas, nes nenukenčia, įsitraukia daug žmonių, kurie visiškai neprikoliškai nekalti, galbūt net nežinojo, ką daro jų tas gyventojas, to paties būtų giminaitis, nes jie irgi pakankamai slėpė. Na, aišku, kada jie atvežė pinigus, tai klausimas kyla iš kur, bet jie turi milijoną paaiškinimų visokių. Tai nemalonu, kada žmonės neprikojo, juos turi trikdyti, tenais anksti ryte, 5 valandą, 6 valandą ryto, ten kratyti tuos daiktus, ten išiminėti. Demarkiruotės ant tai ir Ryga. Taip, ten daug. Buvome ieškomi kratos metu, kaip ir pagrupti daiktai, taip ir daiktiniai įrodymai. Nu ir kiti daiktai turintys reikšmę bylai. Gal tai užrašų knygutė, gal tai nuotraukos kažkokios. Tai. O tarp daiktinių įrodymų tai batų pėdsakai. Jeigu batus reikėjo išimti. Na, ir per tai susidarė didelis kiekis daiktų. Taip, iš viso 6 vieni. Nu, du sunkvežimus maždaug. Kai suvežė, buvo du kabinetai prikrauti pilnai. Pilnai prikrauti. Pradirbęs kriminaliniai paieškoj 10 metų, tokio masto operacijų nebuvo. Buvo, aišku, darbas su grupuotėm, tokiom gaujom, sakysim, taip, mašinų vagystės vykdė, plėšimus vykdė, kitus nusikaltimus. Bet mastas buvo truputį kitoks. Tokios operacijos praktiškai niekada nevyksta pagal pirminį planą. Visada turi būti pasirengęs netikėtumams. Kai kada kyla pavojus pareigūnų gyvybei, kitais atvejais laukia kuriozinės situacijos. Ir įvirtumė būtą, lyg tai mes teisingą adresą pasirinkom. Ir ten toks žmogelis persigindęs, paskui mes supranom, kodėl. Nes būtas buvo klaidingas, ne tas. Bet tas dėdukas turėjo samagono aparatą, gamino visam rajonui. Tai jis taip buvo nustebęs, kad dėl šito tokio dalyko man čianais tokia, iškai, virsta ten 7 ar 5, iškai, milicininkų grupė. Vienas įtariamųjų, Viktoras Česonis, tą rytą buvo dingęs. Sekimo skyriaus pareigūnai jį pametė. Skambina, sako, blogai, mobilių tai nebuvo, tada aš turėjau telefoną. Aš sėdėjau valdyboje telefonu, kaip sakė, teko viską koordinuoti ir surinkti tą informaciją. Pranešimas ateina, kad pametė jį. Nu, sako, kaip jis vyrai pametė dabar. O jis visą naktį pagėrė kažkur išliaužė, gastroliavo po tą visą miestą. Nu, bet galų galia šaunuoliai, beje, dirba irgi Vilniaus sekimo tarnyba, ne Kaune dirba. O jiems tiek
kitam miestui sunkiau žinot miestą, gatves, viską. Atitinkamai surado, vėl surado, kad jie atvedai kabinetą. Jis, kaip sako, šiandien, žiniau, nesu savo mašiną, kaip čia jūs čia dabar, kaip čia jūs mane susilaikėt. Aš jam sakau, žinai, sakau, bet tai pirmas susitikimas dar buvo, akivaizdu, sakau. Sakau, tugi nežinai, kad dabar jau sputnikai, kosminiai laivai jau stebi. Man atrodo, jis per tą gėrimą patikėjo dar, neprasiblaivęs, kad galbūt iš tikrųjų kažkas. Kęstutis Šimkus tą rytą turėjo užduotį – sulaikyti Antaną Nemanį. Turėjom informaciją, kas ten manis mėgsta bėgioti, pabėgti. Tai turėjom kartu pasiėmę kinologą su šunim. Ir kada jau jį sulaikom, o Nemanis tai yra aukštas ir krūva raumenų vaikinas, kuris ten būtų, jeigu priešintus, tai kai žin, kai baigtųsi. Beje, anksčiau daugiausiai iš jų labiausiai teistas. Nu, taip, labiau. Nu, ką jis tai stumė, jisai ir raumenys susiaugino ir sveiką gyvenimo būdą. Ir paprašiau kinologą užeiti tuo metu, jis pamatė šunį, apsiramino, viskas, vyrai, supratau, einam. Ir vat, irgi pagalba tokia psichologinė buvo. Ši operacija vadinama pavyzdine. Sulaikyti 5 pagrindiniai grupės nariai, o jų padarytų nusikaltimų įkalčiai į komisariatą buvo vežami sunkvežmiais. Kaip juokiasi pareigūnai, nusikaltėliai iki šiol nesuvokia, kaip buvo galima surinkti tiek informacijos. Per kratas buvo tiksliai žinoma, ko ieškoti. Klaida gali kainuoti daug. Ir jam teks klysti. Slapta politinių galių ir įsitikinimų kova. Įtemptas serialas. Asmens sargybinis. Ketvirtadieniais, 23 valandą, per LRT televiziją. Užtikrinti savimi. Gyvenam ne tam, kad į tas apkalbas reaguotume. Nemanau, kad mes kažką labai blogo padarėm. Kritę, bet nepasidavę. Visas tas baisybės, tai tegu ne tai patirtis, skaudi patirtis. Suradę savo kelią. Gali džiaugtis tuo, ką turėjai ir kas tau buvo duota, o ne tai, ką praradai. Aš už tai labai džiaugiuosi gyvenimu ir moku džiaugtis gyvenimu. Gimė tą pačią dieną, trečiadienį, 21:30 per LRT televiziją. Koks bus 2020-ųjų Lietuvos pasirinkimas? Balsavimas – tai atsakomybė ir pasitikėjimas tais, kuriems patikite savo ir valstybės reikalus 4 metams. Seimo rinkimų rezultatai ir jų aptarimas spalio 11-ąją per LRT su Nemira Pumprickaite. Ir Deividu Jursevičium nuo 21 valandos. Kodėl prisiperkame per daug? Veidrodis, muzika, kvapas. Tai iš tikrųjų, reiškia, jų pagalbą galima tikrai paveikti žmogų. O kodėl pirkai? Nu, todėl, kad buvo žiauriai gera kaina. Spontaniški pirkiniai ir kaip jų išvengti? Pirkinių alkis – tai yra realiai, kad žmogus yra alkanas gerų žodžių, alkanas geros savivertės. Kaip išsaugoti savo pinigus, žiūrėkite laidoje Piniginės reikalai. Mano suknelė. Labai bijau, iš tikrųjų bijau. Aš galvoju, kad bus daugiau. Man šokis bus. Ar širdis neiššoks? Ar kojos nesusipins? Ar oro nepritrūks? Ne. Viskas bus gerai. Šeštadieniais šoka visi. Kaip moka, taip šoka. Šoks už žvaigždę. Šeštadienį, 21 valandą, tiesiogiai per LRT televiziją. Gaujos nariai sulaikyti. Milicijos kabinetuose sukrauti 2 sunkvežimiai įrodymų. Akivaizdu, kad visi atrasti daiktai vokti. Bet kada, kur ir iš ko. Aš įsidė
Sidabrinės taurės. 6-1. Pirmą kartą Lietuvos teisėsaugos istorijoje buvo skelbiamos vogtų daiktų nuotraukos spaudoje ir prašoma savininkų atsiliepti. Vėliau buvo rengiamos daiktų parodos, į kurias kviečiami pasižvalgyti nuo vagysčių nukentėję žmonės. Protokolė užfiksuota balto metalo taurės, o tarp daiktų nėra to balto metalo taurės, nes realiai tos taurės, jos sidabrinės ir sidabras pasidengęs tams juodų tokius apnašais. Na ir kada pradėjom valyti vieną taurę, žiūrim... Jau ką valyti? Nu, iš nuvalyti, kad balto metalo, nu, mes ne... Labai senai buvo. Ir nuvalius pasimatė graviruotę. Jubilėjaus proga nuo dailės kombinato kolektyvo graviruotė. Tos taurės buvo rastos kratos metu pas daktaro motiną. Susisiekė su Vilniumi, buvo patvirtinta, kad prieš keletą metų dailės kombinato direktoriaus buvo apvogtas butas. Per kratas surasti daiktai rodė, kad informacija apie vykdomą tyrimą nuo Kauno kolegų buvo slepiama ne be reikalo. Tas žymus iš šaldytuvo epizodas, kuris buvo surastas pas daktarį, kuris buvo pavogtas iš garažvaičius, kuris stovėjo atviroje vietoje. Visi matė, visi žinojo ir tyrimas ėjo, nusikaltimą tyrė. Kažtai tas šaldytuvas, ten deficitinis kažkoks tai suomiškas šaldytuvas, kuris buvo pavogtas iš garažo, reiškia, Kaune atsikliuvo pasivysi, matė tą šaldytuvą, jis stovi čia vietoje, viskas yra ir nieks tyrimas lyg tai vyksta, bet nu, jokių rezultatų nėra. Tai kai dabar pagalvojate, kiek jie buvo įžūlus, kad jie net tuos vogtus daiktus drąsiai drįsdavo, net neslėpt, namuose laikydavo. Rastus daiktus reikėjo susieti su konkrečiais nusikaltimais. Nukentėjo žmogus atpažino savo šaldytuvą, tačiau teisme tokio atpažinimo galėjo pritrūkti. Buvo daroma net dažų ekspertizė. Ar atitinka vogtame garaže rastus pėdsakus? Pareigūnai važiavo rinkti informacijos į Maskvą, bendravo su šaldytuvo pardavėjais. Kiti bandė susieti gaujos narių daiktus su įvykiais. Henriko daktaro atveju tai buvo sudėtinga. Buvo žinoma, kad po kiekvieno nusikaltimo jis degina savo drabužius. Tačiau liko batai. Pagal išimtus daiktus, batai jo buvo valyjimo sportbačiai, pamenu, išimti buvo drabužiai, kur ten buvo nudurkti, ten lapių, ten buvo tie šešeriai. Tai jis pasakė, kad tai, pavyzdžiui, batai, kiek pamenu, atrodo, ir žiūrėjai, pasakė, kad čia brolio Mečislovo, kuris irgi anksčiau teistas buvo, kuris buvo to įvykį žuvęs. Prieš tai, tai kūryba buvo, kad Kestas tada siūlo, sako, tai, nu, tai sako, pažiūrėkim, sako, pagal pėdą, pagal išnešiojimą, ar tiktų jam, ar netiktų. Man atrodo, ten tada ir šitokį klausimą netgi kėlė. Daiktiniai įrodymai viena bylos pusė, kita dėliojama iš parodymų. Patys svarbiausi pačių gaujos narių. Įtikinti juos kalbėti – vienas sunkiausių ir daugiausiai meistriškumo reikalaujančių kriminalistų darbų. Pirmąją operacijos dieną už grotų pateko 5 gaujos nariai. Vėliau buvo sulaikyti dar 4. Nė vienas nebuvo nusiteikęs bendrauti su milicija. Kriminalistams pirmiausiai reikėjo pasirūpinti, kad jie nesusisiektų tarpusavyje. Nederintų parodymų, lyderiai negazdintų kitų grupuotės narių. Kai kuriuos mes laikėme tuo laiku net gardino izoliatorių, kitus, man atrodo, net Liepoje ar kažkur, tai irgi buvo, visi buvo taip išplaškyti, kad jokių kontaktų nebuvo. Tai buvo sudėtingas reikalas, nes nu, pagal lapintų reikėjo važinėti, atskirai kiekvieną prisiruošti. Tai ne taip, kad nueiti į šitą Lukiškių izoliatorių. Dalis gaujos narių atsidūrė Gedimino prospekte. Sakyta, kad patalpinsim į GGB izoliatorių, kur grina daugiau reiškia, daugiau griežtesnė priežiūra yra, nors tuo laiku ta
ta tarnyba nei maišėsi, nei lindita, kaip ten ministras su vadu susitarė, leido patalpinti juos, bet tas KGB ten į tą bylą mūsų, bent viešai nekišosi, ką jie ten darė, kitų nesunku pasakyti, bet turbūt, kad nieko nedarė, bet nei jie lygintasi, ne tik tai jie, nu, jokinga pasakyti, kentėjo paskui, nes buvo daug skambučių ir man būdavo, ministras skambindavo naktį, kadangi sakydavo, nu, kad čia ne jų publika, jų tai publika buvo, kaip jie sakydavo, tai tie rezistentai, kiti žmonės, kurie ten antitarybinėse, o čia, sako, patalpinote ir aplink juos grupuojasi, ten banditai renkasi, triukšmauja, pas juos suveikia signalizacija naktim tam izoliatoriui prospektai, sako, nu, kiek jūs čia laikysite, greičiau pasiimkite, nes, nu, čia daugiau bėdų mes, kaip sakom, per juos turim. Gal jau šiauliai kokį čia, kad p***ai važiuoja, a? Jo, Henrikas daktaras buvo uždarytas į Jonavos areštinę. Į Vilnių jį vežė pro Širvintas. Kelio Kaunas-Vilnius pareigūnai vengė. Henriką mes buvom atsivežę daktarą ir ministerijos. Atsimenu ir iš mūsų kavinės ar valgyklos to laiko sakydom šnicelius ar katinais kartu sėdėtum valgydom. Tiesa, jis buvo ranka viena. Vėlgi dėl atsargumo prirakintas prie radiatorių. Ir atsimenu, vieną kartą jis pasakė, aš jam sakau, savo Henrikui, sakau, tai jau tokį metų prasidėjo, jau verslo gali užsiimti. Nu, šiek tiek atsipalaidavo tą ekonominiai suvaržymai toje valstybėje. Sakau, nu, taigi gali jau, sakau, vat, atbūsi, išeisi, galėsi verslo užsiimti. O jis man sako, viršininkė, o jūs ko užsimsit, kaip išeisit? Ir man taip ir užstrigo šitas. A jūs, ne, ką jūs darysit, kaip jūs išeisit? Gaujos nariai tikėjo, kad po sulaikymo jiems būtina įsilaikyti 3 paras. Esą jeigu per tiek laiko niekas neprakalbės, pareigūnai bus priversti paleisti į laisvę. Manis praktiškai buvo išlaikytas, man atrodo, Trakuose jisai buvo. Su juo net nieks pirmą kartą pas jį atėjom, paklausėm, tai kalbėsi, jis pasakė, ne, nu tai viso gero. Uždarėm duris ir pamiršom tom 3 parom. Ir jisai galvodama, kad po 3 parų pas jį turi ateit tardytojas, kažkoks tai aukštas pareigūnas, prašyti, va čia atsiprašom, čia Antanai, čia mes klaidą padarėm, turim paleisti. O atėjo ten paprastas, ten Trakų prižiūrėtojas kažkoks, tai ten įsimiegojęs, nedamiegojęs milicininkas, pakišo pro langą tą, reiškia, nutarimą areštui. Kaip čia taip, kaip, areštas, už ką, kodėl, ašgi tylėjau visas 3 paras. Nu, tai jam buvo toks didelis smūgis, šokas. Dar prieš sulaikymo operaciją pareigūnai nagrinėjo gaujos narių psichologiją. Jei sudarytas portretas rodė, kad žmogus nėra linkęs bendradarbiauti, net negaišdavo laiko. Nežinioje paliktas žmogus turėdavo pakankamai laiko spėlioti. Gal kiti bendrininkai kalba ir rūpinasi mažesnėmis bausmėmis? O va, pavyzdžiui, su daktaru, jisai kalbus. Bet jis niekada nepasakys to, ko mes norėtume išgirsti. Bet jis yra labai, labai, labai kalbus. Ir todėl buvo nutarta slaptai tą pokalbį mūsų užfilmuoti. Nu, filmuoti slaptai. Jeigu jie padarė tą nusikaltimą, ne aš, ir parinkom tokią tematiką, kad jis papasakotų apie savo tuos draugus. Na, jisai... Bendrininkus. Nu ir užklausėm, o kaip ten šitas, nu ir jisai pradeda pažeminančiai, pasijokinčiai iš jų, nu kažkaip tai save išaukštindamas, juos žemino ir tokių epizodų iš gyvenimo pripasakoja, kur tikrai ne kiekvienas norėtų išgirsti. Nu ir gavosi toksai įrašas ir vėliau pokalbių metu jau su jais buvo pademonstruoti tie vaizdo įrašai su tą nuotaika, kad
daktaras Henrikas suvers į kaltę jiems, o pats išėjai sausas iš vandens. O jie, pažinodami jį, kad jis taip gali pasielgti, kai kurie pradėjo duoti parodymus. Iš 9 gaujos narių kalbėti pradėjo 5. Vienas didžiausių netikėtumų – Antanas Nemanys, kuris prašneko greičiausiai. Kaip prisimena pareigūnai, nei šio, nei iš to. Tas žmogus, kuris, kaip jie sakė, jų yra nusikalstamas autoritetas, ta prasme, pagal savo patyrimą, jų nusikalstamų tradicijų ir nusikalstamas filosofijos dvasios tėvas jis jiems buvo. Ir štai tas Nemanys, kuris atrodė kiečiausias iš tų visų, jis pradėjo kalbėti. Paskui jau baigintis bylai, aš jam vėl sakau, Antanai, sakau, tai kaip čia sakau, tu taip sakau, vat, nu, mes gražiai su tim pasišnekėjom, viskas gerai. Nu, tai jis sako, žinot, sako, viršininkė, pirmą kartą, sako, su manim žmoniškai šnekėjo, sako. O sako, Kaune, tai su manim nieks nešneka žmoniškai, čia sako, pirmą kartą su manim žmoniškai šnekėjo. 1986 metais pirmoji daktarų gaujos byla pasiekė teismą. Neįprasta, tačiau jos iš karto ėmėsi aukščiausiojo teismo teisėjai. Byloje 20 epizodų, kuriuose vagystės iš butų, garažų, automobilių, plėšimai. Tarp pavokto grobio keisti dalykai – kava, saulėgražos, degtiniai. Ką tu čia k***a kažkokiu? Tie keisti, va tokie nukrypimai – saulėgražos, degtinė. Nu, degtinė tai nekeis. Nu, kodėl? Jie tikslingai. Degtinė jie vologė tam, kad atsiskaityti su samdomais pas savo ūkį dirbančiais žmonėm. Tai buvo paprasčiausia atsiskaitimo forma, kad nelakstyti, nepirkti, o vietoj po ranką turėti. Saulėgražos irgi buvo ne savo vartojimai, o daktaras buvo įstringas karvelio augintojas ir jas kaip lesintis karvelių skirtos, bet pavogęs tos du maišus, jis nežinojo, kad keptas saulėgražas karveliai nelesa, taip ir užsiliko pas jį. Tuo laiku pareigūnai neturėjo įrodymų, kad grupuotė būtų žudžiusi žmonės. Tam tikrų įtarimų kildavo, jie būdavo nagrinėjami, tačiau nei parodymai, nei žvalgybinė informacija to nepatvirtino. Vis dėlto teisėsaugininkai pripažįsta, kad dalis nusikaltimų teismo nepasiekė. Nebuvo įrodyti, net bendradarbiaujantį žmonės tylėjo. Juk pamena, tais laikais tai buvo ten vaizdo, video, taigi deficitas buvo, ta aparatūra visa, kuri ir iš tų garažų, kiek mums teko girdėti, vogė ir iš mūsų žymių krepšininkų. Buvo ten tokios kalbelės, tai toks įdomus filosofinis pasakymas, man sako, nu, nesako, šitų mes negalim sakyti. Kodėl? Nu, kaip Kaunas, mūsgi nesupras, jeigu mes pavogėm kažką, tai iškurskėm žymaus krepšininko, jeigu ir buvo toks atvejis, sako, nu, aš, sako, negalėčiau kalbėti, nes, sako, mūsų kauniečiai nesuprastų, reiškia, tai būtų žemiau jų garbės, jau čia. Tardymo metu apie nusikaltimus pasakoja daktariniai, teisme pradėjo elgtis kitaip. Pradėjo aiškinti, kad buvo mušami, parodymai melagingi, išgauti jėga. Jie naudojo visus įmanomus byloje paliktus kabliukus. Apklausinėdamas vieną iš jų, kuris davė Siaurisevičiaus atžvilgių parodymus, į protokolą įrašė tik jo pravardę – Siauras. Ir tas Siaurisevičius sako, čia ne apie mane, čia apie kažkokį tai Siaurą kalbą. Ir teismas, sako, iki kito posėdžio, nurodo mums, iki kito posėdžio apklausti visus Lietuvoj Siaurisevičius, ar ne jų pravardė Siauras. Jeigu jų, tada šitas protokolas niekinimas. Nu ir iš karto, taigi čia Siaurisevičiaus, visų Siaurisevičių Siauras. Tai gerai atėjo mintis tokia, kad žmogus savo gyvenime palieka pėdsakus. Ir prisiminta buvo, kad Siaurisevičiaus atžvilgių buvo paieškos byla. Jo paieškos byla, kur jo nuotrauka
Siaurusevičius, toksai, toksai, pravardė Siauras. Ir va ta byla pateikta buvo teismui. Pareigūnai labai bijojo, kad parodymų nepradėtų keisti nukentėję žmonės. Kiekvieną dieną aplink teismą besitrainiojantys treninguoti vyrukai galėjo varyti baimę. Vis dėlto nukentėjusieji laikėsi tvirtai. M. spalio 19 dieną buvo paskelbtas nuosprendis. Gaujos nariai gavo nuo 6 iki 10 metų. Henrikas Daktaras nuteistas 8. Ir priėmėm sprendimą vis dėlto, kad nelaikyti jų Lietuvoje esančiuose laisvės atėmimo vietų kolonijose, nes jie pradės valdyti visas kolonijas. Ir tada buvo priimtas sprendimas išsiųsti, atlikti bausmę į tolimesnės Rusijos nelabai šiltuose kraštuose, tolimesnėse kraštuose esančias kolonijas. Aišku, tam reikėjo, tai buvo vėlgi ministerijos vadovybės kompetencijai klausimas, tai reikėjo gauti leidimą sąjunginės ministerijos, taip nebuvo galima siūsti. Tas leidimas buvo gautas ir jie visi buvo siūsti, kas į Novosibirską, kas į dar kur buvo. Žvelgdami į tuo metu priimtus sprendimus, pareigūnai pripažįsta, kad iš vienos pusės jie buvo teisingi, iš kitos palengvino nusikaltėlių dalią. Mes irgi šiek tiek nepaskaičiavome, nepagalvojame, galbūt neįvertinome. Tai, kad ten lengviau jiems bus susitarti. Ir ten lietuviški kinziukai, lietuviški lašiniai, lietuviški, visi bus žymiai lengviau, padėsim lengviau spręsti klausimus su išėjimu, taip vadinamas vėlesnės tas statybas, lygtinių paleidimų su išėjimu į statybas ir atitinkamai geresnėm komforto sąlygomis ten būti. Čia galbūt mes būtume griežčiau tą kontroliavę, ten tų galimybių tokių nebuvo. Sunaikinti grupuotės tuo metu pareigūnams nepavyko. Pasikeitusi politinė situacija atvėrė naujas veiklos galimybės visiems, net ir nusikaltėliams. Kavos, saulėgražų ir kailių vagystes per kelerius metus pakeis kur kas pavojingesnė ir pelningesnė veikla. Galutinio smūgio reikėjo palaukti dar 20 metų. Tačiau net tada paaiškėjo, kad Henrikas Daktaras įsiminė šį susidūrimą su kriminalinės policijos vyrais. Kada daktaras sulaikinėjo Bulgarijoje, jis kažkodėl tai pasiėmė Kęstučio Šimkaus, pasivadino. Kęstutis Šimkus tuo laiku dirba prezidento Adamkaus patarėjų teisėsaugos klausimais. Tai kodėl jis taip to atsakymo dar neturim, nes dabartinės kolegos nežino, kodėl jis taip pasivadino Kęstučio Šimkaus, kodėl jis tave įsiminė. Nežinau, tuo labiau tas Kęstutis vardas Bulgarijai tikrai išduoda, kad tai iš Lietuvos. A jokaujant, jisai daktaras, jo pavardė, aš teisės mokslų daktaras, gal dėl to daktarai abu. Šitą bylą konkrečiai tas jausmas buvo pergalės ir dėl to, kad iki to niekas to padaryti negalėjo. Mes susijėmėm ir padarėm.